Vienišas ar vieniša, mes paskaitysime jums knygą, pagrosime, pašauksime, o gal net ir padainuosime. Mes galime jums nupirkti produktų ir parnešti į namus. Mes padarysime kai kurios namų ruošos darbus, pavyzdžiui, persodinsime gėles, išluosime kambarius, pasivaikštysime su jumis lauke, išplausime indus. Taigi, galbūt amžiaus žmonės, bobutės su dėdukai, kvieskite mus. Mes trijų draugų trijulė, trys ateisime pas jus pamokoms pasibaigus padėti. Paslaugos kaina valandai tik 3 litukai.